Labas vakaras mūsų svečiai. Aš ir kaip kasmet kartojuosi sakau, apsisuko tas metų ratas, mes ir vėl Jankų vasaros ir grybų šventėje. Vasaros švenčių metu mes įvertiname savo darbus, sveikiname ir pagerbėme žmonės, kurie garsina mūsų kraštą, kurie stengiasi dėl mūsų miestelio. Na ir vasaros šventė ir aišku grybų. Tai, kuo mes jankiečiai garsėjam, giriamės ir plačiai skleidžiam tą žinią. Beje, šiemet grybų karaliaus rinkimai jubiliejiniai. Džiaugiamės, kad jūs šiandien su mumis. Labas vakaras, mėly jankiečiai, mėly sviteliai. Labai džiugu, kad pasirinkot mūsų šventę, toks puikus vakaras. Labai džiugu, kad jūs esat su mumis, o mes kaip tikri šeimininkai norėtumėm jums palinkėti smagiai, džiugiai praleisti laiką, dainuoti, šokti, pamiršti savo problemus ir būti tiesiog čia Jankuose, kur visada gera. Taigi aš taip pat noriu pasisveikinti mūsų visų organizatorių vardu su jumis ir palinkėti labai gero vakaro, labai geros nuotaikos ir labai plačios šypsenos. Būkite su mumis, lankykitės kiekvieną vasarą, nesvarbu, lietus, kruša, žaibai, bet atvykite pas mus. Sako, kad ten tik kartuoliai miške galvas kelia uoliai, bet komisijai nuvykus pasirodė baravykai. Dabar aš, kaip seniūnas, labai norėčiau pakviesti į sceną mūsų Jankų seniūnijos Sakotnugarių komandą. Jie viską daro savo lėšomis, jie viską daro savo noru. Jie viską daro tai, kad garsintų mūsų Jankų kraštą. Ir patikėkite manimi, šiais metais taip pat labai buvau kaip stebėtoja. Nesikišau nieko, bet kada ateina aktoriai, televizijos aktoriai ir ateina prie Jankų komandos Sakotnugarių su apranga, kur prie kepurės net batai būna priderinti ir netgi laikrodžio apyrankės, tai patikėkite manim, užbūna ne 5, ne 6, o 15 ir 20 minučių. Ir ragauja, ir fotografuojasi, ir viską anie daro. Tai mūsų komanda, žinokit, tikrai garsiai dabar visi paplojam, jie yra patys nuostabiausi. Kiekvienam iš Sakotnugarių komandos narių įteiksiu tokią, kirvuką, asmeninį kirvuką. Taip. Kaip manot, kuri čia yra vyriausia gaspadinė ir to viso patiekalo, tos košės be kažko tai planuotojai ir formuotojai? Virginija. O žinau, dar vieną paslaptį išduosiu. Lygiai po 12:01 minutė Virginija švenčia savo jubiliejų, nesakysiu 18. Tai va, norim palinkėti jai didelės sėkmės ir padėkoti jai. Garsiai visi plojam. Kaip visada labai noriu padėkoti visai mūsų organizaciniai komandai. Labai džiugu, kad šiemet į mūsų komandą, į mūsų pasiruošimą įsijungia vis daugiau jaunimo. Tai be galo džiugu, labai norėčiau, kad jūs jiems labai garsiai padėkotumėt. Taip pat turiu vieną labai svarbų žmogų, kuris niekada nepasakė ne. Kai kada galbūt nusisukęs ir pabamba, kaip ir mes visi, bet tai yra žmogus, kuris vasaros šventė, eglės įžiebimas, užgavėnės, lipa į stulpus, tampo laidus ir visa kita. Taigi norime padėkoti
Sauliui Rutkauskui už geranoriškumą, darbštumą, paslaugumą. Ačiū tariame už pagalbą talkininkavimą visose bendruomenės veiklose bei darbuose. Kabo sodai. Tai yra šiaudelis prie šiaudelio, gabalėlis prie gabalėlio, siūlelis, mazgelis, visi savo vietose. Taigi, Rugile, už jaunatvišką lyderystę, už puikų įsiliejimą į bendruomenės gyvenimą. Ačiū už dalyvavimą įvairiose akcijose, renginiuose, talkose bei pagalbą organizuojant šventes. Jeigu atkreipė dėmesį, tie nepaprastai gražūs du baravykai. Ar matėte juos? Matėte? Žinot, iš ko jie? Žinot, šienas. Ir be galo daug rankų darbo. Noriu pakviesti į sceną du žmonės, tai yra Prana ir Rima Bosus. Geranoriškumą puoselėjant bei gražinant viešasias miestelio erdves. Už parko kupulo priežiūrą ir parodų rengimą. Už gėlynus, želdynus bei spalvingas gėlių kompozicijas. Ačiū už idėjas ir kūrybiškumą puošiant Jankus meniškomis instaliacijomis. Ačiū jums abiem. Sėdėdama iki išnaktų ieškodama, ką pagaminti, skambučių negailėdama, Rimai su Pranu. Vitalija Kerušauskienė, kviečiame tave taip pat. Turime žmogutį iš didžiosios raidės, kuris nuo pat ryto jau šiandien kelia, filmuoja, paveiksluoja, kelia nuotraukas ir džiaugiasi mūsų šventėmis. Ne tik mūsų, bet ir visur kitur. Taigi, padėka Vytautui Mykolaičiui. Ačiū už idėjas, kūrybiškumą, pajautą, neįtikėtinas įžvalgas fotografuojant bei filmuojant Jankų krašto renginius, įvykius, gamtą, kultūrinius bei istorinius objektus. Mes labai didžiuojamės, kad tu esi, kad tu keliauji, kad tu darai tai, ko mes galbūt negebam. Tu būk ilgai su mumis ir dėkui tau. Labai noriu apkabinti tave. Kas jūs visada pasitinka, kas jūs visada džiugina čia? Aš nežinau, bet nesakysiu. Kaip manot, kas jūsų tinka čia? Taip. Padėka Eglei Kančieniai. Už tai, kad esi žmogus su nuoširdžia šypsena, plačia širdimi, geromis, skaidriomis mintimis. Už meilę savo kraštui ir jo garsinimą. Už kiekvienos šventės scenarijų, jos vedimą nemigo naktis. Ačiū visų bendruomenės ir visų jankiečių vardu už visokeriopą pagalbą tau. Yra pirmą kartą mūsų istorijoje bendruomenės. Kiekvienais metais mes turime žmonių, kurie mus remia. Turime tai, už ką norėtume padėkoti labai. Šiais metais mes pradėjome vykdyti projektą, tai yra garbės piliečio vardo suteikimas. Šiuo dokumentu liudijama, kad piliečiui Eitminui Kasparevičiui 2024 metais Jankų bendruomenės valdybos 2024 metų kovo 18 dienos sprendimu numeris 4 suteiktas Jankų bendruomenės garbės piliečio vardas. Ačiū tau, Eitminai, kad tu esi, kad tu buvai ir kad tu būsi. Edminai, ačiū labai. Labai esu pikta. Aš tik į mišką ir Rimutį iš paskos. Va, mano baravykai pasidėsiu dabar parodysiu. Taip, man su ja bėda. Tu žinai, aš šiandien nuo pat ryto grybavau. Tu šitai pasitaikyk. Nu, tai kad ir aš iš ryto išbėgau grybauti.
Žinau. Aš tai, žinot, rinkau kaip tam eilėraštį. Baravykas kaip kepurė, niekas šitokio neturi. Tai va, susirinkau pačiasgi didžiausias kepures. Va, baravykai mano su didelėm kepurėm, dar turiu vieną. Jei poniom kokiam reikės, tai... Ko tu čia dabar taip nemaloniai juokiesi? Čia baravykai? Žmonės gerėja. A jūs matot, kokio prisirinko tą mano? Dar vieną grūzdą radau. Čia grūzdas? Taip. Na gerai. Čia man į kažkokį kakalą panašu. Nenori, nepatinka, pati išsivirsiu. Parodyk savo grybus. Nu, pasakykit, ar čia baravykai? Nu, ne, nu sakau, o jau protinga, apsiskaičius, išmirtinga. Parodyk, prašom savo baravykus. Nu, Nešk. aš tai grinai, vat, nu, pažiūrėk, nu. Nu. Kart baravykių gražuoliai prisirinkus vaidina čia. Kaip tai kart Ir vis, baravykių? tu tik praniukui tokių išvirktai aplink jankus 3 ratus apliks. Kvailelė tu, čia aitrusis pušinis baravykas. Tai yra baravykas, supranti? Baravykas. Taip, literatūriškai taip, bet Nu, jų niekas nevalgo. Eik, tu nevalgo, nu, aną kartą išviriau, nu. Palauk. Biskiai traukas. Jeigu mudviem čia nelabai pasisekė su tais baravykais, tu žinai, kad šiandien bus grybų karaliaus rinkimai. Tai girdėjau aš. Girdėjai, ar ne? Nu. Pavyzdžiui, aš, kadangi esu ta gudresnė, daugiau apsiskaičiusi, aš, žinau, kaip ten Anglijoje būna, kai kokius nors karalius inauguruoja. Visos damos su skrybėlaitėm. Taip, aš šiandien dar prieš grybavimą Kazlų Rūdos turgui buvau. Nu tai. Aš tai pavyzdžiui, nu šiaip iš tikrųjų, negalvokit, kad jau aš nepasiruošiau, pasiruošiau ir aš. Eilelė, man pavyzdžiui suknelę, tai Statkevičius pasiuvo ir Skrybėlaitę dar pasiuvo, jis sakė, nebus jankuose lygių. Ale tu man šitai pasitaikė, kad abidvi su taškiukais. Tu tai tokia musmirė atrodai. Tu pati musmirė. Kviečiam grybautojus, kurie galbūt rimtesnių grybų nei mudvi prisirinkę bus. Didžėjų prašome muziką ir grybautojai prašom rikiuotės prie scenos. Pirmiausia, mums reikia išsirinkti komisiją. Sakykit, ar Jankų miškuose grybavot? Taip. Ar jūs dar nuo pirmųjų karaliaus rinkimų su karūna einat grybauti? Dabar saugau, namie laikau. O kur grybavot? Kur nuvažiu, tai ten grybauju. Kur tu grybavai, Vilmantai? Mūsų miškuose, Jankų miškuose ar į Kazlų miškus, ten kur nors link Veiverių važiavai? Į Kazlų. Kas? Jūs grybavot? Taip. Netikiu. Kanviršis kaip kepurė, niekas šitokio neturi. Iš baudos 443. Įsivaizduojat? Kur dabar ieškoti baravykų? Lapuočių miške ar spygliuočių? Spygliuočių. Ten, kur eglės ar ne, kur samanos? Nepatikėsi. Miške! Ko gero ne Jankų. Jankų, eglutė, žinok. Tai vieningai mes nusprendėme, kad šitos 2 merginos ir vienas didelis vaikinas patampa karalienė.
krašto grybų karaliaus titulas. Tai dabar visi prašom atsistoti ir karalių pagerbkime aplodimais. Netrumpa, o mano dvaras ir mašina iškart pavirstų karieta. Trečia vieta už išmonę. Už tai, ko nei vienas iš mūsų nežinojome, kad juos galima valgyti, kramtyti, griaužti. Taigi, Egle, trečia vieta tavo. Jeigu jums patiko, tai aš rytoj dar priliksiu. Aš tai įsivirsiu, košė Lena. Pirmąją vietą labai gražiai pasipuošusiai šeimai. Ir tegul šis laimėjimas būna tik pradžia puikiems prisiminimams ir nuotykiams. Ir linkiu jums sėkmės ir toliau džiaugtis gamtos grožiu. Ačiū jums, kad jūs esat. Gražių dienų. Dažniau į Jankus atvažiuokit. Šoka basos raganaitės, trypas smagus velniai. O kaip surasti man tą vienintelę raganaitę čionai? Kvėpuotam raganų, ką tik atlėkė kauniškais galvokais. Ir išnyko tamsoj giliausioje, nesuranda velniai. O saulė, nežinau, dar neįės, ir sau spinduliais neįės, tik mažos būtos nakties. O saulė, nežinau, dar neįės, ir sau spinduliais neįės, tik mažos būtos nakties. Aš tavo širdį paversiu į deimantą, nušviesiu kelią tau į deimantą. Aš tavo širdį paversiu į deimantą, brangiausiu pasaulyje. Ačiū vadovai Gintarei, kad būrė, kad mokina dainuoti, kad keliaujate iki naujų susitikimų. Ėjo lietus, tebėjo iš praketo dangaus. Man visai neskaudėjo, aš gimiau iš lietaus. Nesakiau blogo žodžio, tik juokiausi viena. Ėjau per lietų,
labai. Aplodismentai! Žinot, laisva, aš čia einu ir girdžiu, vyrai sako, ne laisva, o sako, laisva, laisva, laisva ji. Tai taip kartoju. Pasakytų kartais ne. Su jūsų balsais aš ją labai mylėjau, man irgi netikėjo, kodėl taip atsitiko, kodėl man nepavyko. Dėl to pasaulis nesustoja, jeigu noriu ir dainuoju, galit nieko nesakyt, nesistengti sustabdyti, aš nuo gyvenimo kaifuoju. Išdalinau save kitiems, pačiam visai neliko nieko, kaip ir svajonėms didelėms, jos visada pritrūksta laiko. Saulė paskleisk man savo šilumą, savo juoką vėl, švieskį labiau. Pripildyk žemę džiaugsmo, džiaugsmo dainos. Truputį kantrybės, jei tai ne tau, suprasit iškart, kaip ten sakoma, rokai, kad meilė atrakina duris į ką. Į kiekvieno iš jūsų širdis labai to tikimės. Ar palinkėsim? Svajonės pildosi, tik būk pasiryžęs, nepasiseks, bandysi ir vėl, kad aš galėčiau drąsiai mylėti, dar tik šiandien padirbėti. Ačiū labai, bičiuliai, ačiū, kad prisidedate prie mūsų svajonių išsipildymo. Ačiū. Lenkimės jums žemai, gerą jums likusį vakarą su tautiniu brandu. Pasibūram. Ačiū labai. Jūs! Super, dar kartelį! Planetos, aš idėja surasti vietos, ir žemiškos kilmės. Ir dar kartelį! Daug kartų! Faina, faina, būt su tavimi šiandien. Faina, faina, nieko man daugiau nereikia. Faina, faina, pasėdėti, pakalbėti. Faina, faina. Nepakartojama. Mielieji, ačiū, kad buvote Jankuose, kad buvote mūsų vasaros ir grybų šventėje. Iki kito karto.